Ir man patiko. Įtampos prasme. Vėl grįžom, viską gerai pasidarėm. Mindaugas laisvas iš pokrepšio. Metimas. Nu, dabar klubas parašė protestą, nes galvojom, kad tenai rodo, ten, kad liktai bauda buvo. Nebuvo sureaguota, kaip ten buvo. Dabar sunku pasakyti. Bendrai teisėjų teisėjimas buvo tikrai geras. Tikrai čia nepriešiuos jokių būdų. Ir žmonės tikrai gerą darbą atliko. Nu, gal ten paskutiniai atakui gali būti, kad galėjo suklysti. Nu, tai čia, tegu, kaip sakant, išsiaiškino tie video visi dalykai. Nu, būkime atviri, nu, nesižūdėme šią aikštelį. Jeigu taip, aš nežinau, kiek tą darė dabar Mažeikiai. Jiem galbūt svarbiau, jie vis dar kažkokią tai viltį turi, dar liko rungtynių. O mes tikrai ne... Taip mums reikia. Gal ir gerai. Aš taip sakau, daugiau koncentracijos, daugiau susikaupimo, nes jeigu šiandien būtumėm laimėjimu, būtų trys likusios rungtynės visiškai nieko nereiškia. O tas nereiškimas, tai traumos, nesusikaupimas, komanda išsibalansuoja, tai va, tai gal ir gerai gauti į subinę tokį spyrį. Aš nesakau, kad ten Mažeikiai negali, tikrai viskas pas juos neblogai, ypatingai žaidė small ballų, jie tenai savo atsistoja 5 ant trajako ir šveičia 5 trajakus, tai Mindaugas realiai turėjo šiandien nežaisti. Bet kadangi ir Dovis tas 5 ir nu, tu turi jį naudoti, nes nebėra ką naudoti, vėl šiandien tokia Tauras čiurna, Čižas čiurna, nu kažkokia nesąmonė. Tai va, tai bet gal kaip nors susitvarkysim iki šeštadienio, vis tiek nu, noris pasimušti šeštadienį, pakovoti, tai va. Kažkaip taip. Na, dėl turbūt kažko aiškiau, dėl traumų rimtumo, tai nelabai, ar ne? Ne, nu, Šakas šiandien irgi po mėnesio nežaidimo atėjo, numatęs laisvas, šiandien metėm kaip vėjai laisvi, nu, tikrai reikia pripažinti, šiandien dar ir nepataikėm namuose, tai... Truputėlį keista buvo, ten ir netgi ir mūsų galbūt didesni metikai, matėt, ir Džeris, sakykime, nu, jo nebuvo šiandien rungtynėse, truputį susikaupė, paskui kažkur dingsta, nu, kvailiojo, 6 laidas padarė, nu, tiesiog, nu, nežaidėm, kaip sakau, nežaidėm savo maksimaliu tuo žvėrės režimu. Tai pabandėm taip ramiai ateiti į rungtynę žaisdami, kažkaip tai pasimėtinami, kažkaip pasistengt laimėti. Ir tikrai turėjom dar šansą, kaip sakau, kaip nekeista, viskas išsivedė Mindaugą Kupšą laisvą. Nu, ten net įdomu, kaip čia bus, buvo ten ta bauda, nebuvo, nes kol kas net ir nežiūrėjom. Bet tai ir nėra labai svarbu. Prieš savaitę buvau paruošęs ten klausimą, bet rungtynės ten padiktavo kitus. Apie Marių Valinską, nes tada atrodė, na, žaidėjas elektrinis, įspūdingas, iki pat metimo viskas yra labai gerai ir dabar sėkmingos rungtynės savaitgalį, dabar irgi, na, ir 5 atkovoti kamuoliai ir 5 rezultatyvus perdavimai, per pirmą kėlinį 4 kamuolius pasiėmė, na ir su realizacija atrodo jau sėkmingiau, kaip jūs, kokios jūsų mintis apie šį krepšininką? Jo, Marius tikrai padarė progresą, taip galima sakyti, labai ryškų ir labai aišku. Manau, kad radau mygtukas jam numygti, kad jis tą padarytų, kad jis taip atrodytų dabar. Galų galia ir pats įdeda daug noro ir pastangų, tai tikrai tai geras vyras, gal kartais per geras, va čia tame jau ir buvo problema yra. Tai va, tai darom blogiukų, liepiam ten muštis, trankytis. Naudoti įvairius nelegalius dalykus gyvenime, kad taptų blogiukų. Tai va, tai, na, aišku, čia sarkazmas toks, bet aš tikiuosi, kad jisai nenustos tobulėti ir tikrai gali labai būti smagu, jau yra smagus krepšininkas ir gali dar daugiau. Labai gerai, nes kai tų pergalių būna retai, tai kiekviena pergalė duoda tą džiaugsmą tokį, esmė, kad LKL buvom atsidarę, da čia nebuvom atsidarę, tai kaip bebūtų, ten man labai daug šansų nėra, kaip sakant, išeiti į tą tolimesnį etapą, bet nu, vis tiek, sakau, žaidėm šiandien netradicinių 5, realiai nebuvo nei Kajus, kuris mūsų vienas pagrindinių taškų rinkėjų, nebuvo kaip ir jau kiek laiko ir mūsų šito didelio Staniulio, tai ką žinau, aš sakiau visą laiką, didelis, mažas, turi šiandien momentais tas kamuolys judėjo, aišku, žinot,
žinot, gale, jūs pažiūrėkit. Collinsas 35, Inglišas 34, nuskaityk 5, Sebeckis 37,5, Urkis 30 žaidė. Tas 24 penelis, Danavičius 28. Gale kažką iš žmonių reikalaut, kad 100% padarytų, tai yra labai sunku, nes žaidėja visą laiką, nu, tikrai didelį laiką, tik man aš labai, pavyzdžiui, patenkintas kuo, bet patenkintas paskutinė ataka. Visą laiką, ką mes sugalvodom, niekada nesigaudom. Dabar gavosi tai, ką mes sugalvojom, aišku, žaidėjų reikėjo įmest tą metimą, jis įmetė, tai čia, žinot, sakytum, nepataikė, būtum pralaimėję, tai tas sugalvojimas taip ir nusirašo, bet, sakau, labai treneriui faina, kai, pavyzdžiui, paėmė, kai pasakai kažką įvyksta šiandien, tarp kitko buvo tikrai tokių dalykų neblogų, kur mes vis tiek, žiūrėkit, jie, nu, nėra ką lygit, 3 išeina, 4 žmonės, visi aukštesni. Ir mes prieš kitas komandas žaisdami aukštesnį gaudom apie 20 kamolių, šiandien gavom tik tai 280 kamolių. Tai sakau, tai aš galvoju, čia toks krynas charakterio parodymas šiandien, visi, sakau, buvo momentais tokie, kai kurie biškiai, ai, jau čia nepasisiekė kažką, numojo, kai nu, 7 taškais, bet sakau, nu, paskui po truputį, sakau, galėjom seniai uždaryti tas rungtynės, kai Collinsas laisvas įsimėti. Padarėm žiūrovą įdomiau. Na, taip, girdėjau, net Šiaulių istruoliai jaunesni sakė, nu, geros tikrai rungtynės buvo, tai spektaklis šiandien buvo užkurtas labai didelis, bet na, daug aibė žaidėjų, kurie puikiai sužaidė, kaip ir pats minėjot, na, tos daug minučių, bet Urki labai norėtų, nu, man kažkaip prieš rungtynės žiūriu į tą jo neigiamą naudingumo vidurkį per rungtynės ir dabar buvo vienas naudingiausių komandos krepšininkų. Koks, kaip džiugu, kad šitas žaidėjas... Žiūrėkit, tai aš jis sakau, mūsų žaidėjas. Problema yra tie, kurie žmonės išeina padėti, kad vat, būdau, kaip jūs ir sakot, -2 efektyvumas. Aš visą laiką aiškinu tą dalyką, ką tie žmonės daro. Ką moka turi daryti. Va, šiandien bėgo į priekį, ten iš po krepšio įmetė, kažkur paėmė kamuolį, įmetė tritaškį. Paskui buvo vienas momentas, kad jis labai gerai darė ir paskui per minutę tokia vidutinis pasas ten, nu, toks, nu, kam? Aš jam sakau, kam to reikia? Tu jauskis, vat, gerai sužaidi, sakau, tas rungtynės išlaikyk tą savo tokį. Aišku, jis nėra to patyrimo LKL, pažiūrėkit, nu, kai jis praeitis metais Gargžduose buvo, subirėjo tie Gargždai, atėjo čia irgi, nu, ir nėra lengva. Nėra lengva, bet aš tai, pavyzdžiui, džiaugiuosi kiekvienu žmogum, kuris išeina padėti, nes mums tai yra labai svarbu. Kiekvienas žmogus, tai įsivaizduokit, šiandien Urkis, pavyzdžiui, nesužaistų. Viskas. Atimkit to 16 taškų. Realiai mes turėtum vaiką. Labai faina, kad sužaidė. Ir žaidėjas, pas jūs niekas komandai nebaigė su neigiamu naudingumo balų skaičium, tai Vanderlistai išleido ten paskutinės atakos, kad tą bloką jau uždėtų būtent, nu, tai, su nuliu išeis, ar ne? Ne, nu tai realiai mes nuskaitėm, kad panašiai kažkas bus. Nes vis tiek jis aukštas, jeigu būtum palikę tą, tai ten, nes aš prieš Vilkus už praeitais metais tą dariau, mes kai laimėjom su Huskyčiu, atsimenu, padarėm tokį labai panašų tą, kaip sakant, jie tik tai atbulai, mes mažiukas bėgojai, mažiukas statė užtvarą, tai pražiupsojom realiai, mes ten pražiupsojom tą dalyką, tai bet sakau, gerai, kad vat, tą žioplą klaidą ištaisė į bloką.